Na ką, sveiki visi siuvinėtojai, siuvinėtojas ir rankdarbiai mylėtojai. Čia, aišku, Jurgita, jeigu jūs pirmą kartą pas mane. Na ir norėjau tokią įdomią temą šiandieną pravesti. Bus šitas video visiškai kitoks negu visi tie prieš tai. Ir užsirašiau keletą dalykų kompiuteryje šalia, taip kad pažiūrėsim, kaip eisis. Tai va, norėjau tokias du dalykus pasiūlyti, užklausti. Aš įdėsiu nuorodas taip pat keliose Facebook'o siuvinėtojų grupėse. Ir vienas iš tų būtų toks skirtingas dalykas, tai grynas eteris. Pavyzdžiui, kai būna čia live YouTube'e. Ir galvoju, ar būtų jums įdomu, ar norėtumėt, kad padaryčiau kažką tokio gyvo. Man atrodo, niekas dar lietuviško tokio nebuvo darę. Ir jeigu jums būtų įdomu, tai pavyzdžiui, kokią savaitės dieną jums būtų patogiausia ir kokiu tos dienos laiku, pavyzdžiui, Lietuvos laiku. Tai aš tada pasiskaičiuočiau maždaug savo laikotarpį, nes dabar apie 7-8 valandas skirtumas gaunasi, priklausomai nuo laikrodžio tų sukimų. Ir tai čia kita keletą. Ir kaip dažnai tai būtų galima tada gal nuspręsti po pirmo to video pasižiūrėti, ar tas eteris buvo kam įdomus ar ne. Aš galėčiau būti va čia kaip prieš jūs dabar, prieš kamerą, ir jūs galėtumėte tada rašyti, ar tai klausimus, arba taip šiaip pasišnekučiuojant, ir aš tada galėčiau skaityti. Nu kaip, jeigu kas matėte ten rusaičių kokius tokius gyvus video, kai ten iš karto bendrauja taip, apie ką būtų galima kalbėti, tai čia irgi klausčiau jūsų iš anksto ir galite jūs man klausimus iš anksto užduoti, jeigu man reikėtų ten apie ką pasiruošti ar apie ką ten kalbėti, ar tai ką nors specifinio, apie kokią temą gal norėtumėt specialiai paliesti. Vienu žodžiu, visas atviras gali būti laukas mums apie ką kalbėti. Taip pat būtų įdomu sužinoti, ar norėtumėt ne apie siuvinėjimą pakalbėti, pašnekėti. Gal ir kas nors iš tų, kurie nesiuvinėja, norėtų prisijungti, nes tikrai mūsų lietuvių visame pasaulyje yra daug ir ne visos yra siuvinėjančios. Tai va, ir vienas tik dalykas, būtų jokių stiprių įtemptų religinių arba politinių situacijų nebūtų galima apšnekėti, aptarinėti. Na, aišku, religija tai kažkiek bus surišta su, pavyzdžiui, jeigu kalbėsime apie ten Kalėdas ar Velykas, tai vis tiek kažkas tai tokio turi būti surišta. Tokie projektai ar ką. Ir taip pat, taip, pradžia, kada norėtumėt turėti pradžią. Aš kažkada, kai man ta idėja pradėjo suktis galvoje, tai pagalvojau gal kokią balandžio pirmą daryti ar ką, bet tai jau bus kitą savaitę vidury. Tai nežinau, čia turbūt bus jau gal jums visiems, visoms per anksti. Tai jeigu norėtumėt, kad ten būtų savaitgalį, tai irgi pasiūlymai bus laukiami ir bus įdomu sužinoti ir gal dauguma, kurie balsuos ar pasiūlys kokią datą, ar ten laikotarpę savaitės dieną, tai pasistengsim gal su ta grupė įreiti ir iškart pranešiu, kada bus visas tas. Jeigu, aišku, jums tai bus įdomu. Ir antras dalykas, tai čia būtų vienas gyvas eteris. Antras dalykas, buvo tokia idėja taip pat daryti tokį bendrą kaip ir projektą, kuris gal vadintųsi kažkas panašiai kaip Lietuva per siūlukus ar kažką tokio, bet pakalbėjau su viena tokia gan didelė siuvinėtoja apie tai ir jinai manė, kad toks projektas nebūtų daugam labai įdomus, nes jeigu žinote, esate matė per YouTube'ą, ten Belė kanalas vadinasi, Svetlana Dianova, man atrodo, pavardė. Tai jinai pradėjo daryti netgi parodas, bet pas ją
visos tos siuvinėtojos suneša šiaip kokius ten didelius paveikslus. O mano tokia idėja būtų daugiau, kad mes kažką darytume grinai lietuviško. Pavyzdžiui, aš balandžio mėnesį žadu pradėti Čiurlionio du karalius siuvinėti pagal Adastro schemą. Ir žinau, kad Asta iš Adastros taip pat turi Barboros Radvilaitės jau keletą netgi tokių paveikslų schemų sudariusi. Aš tai laukiu spalvotos schemos, nežadu siuvinėti. Taip pat yra daug visokiausių ir Lietuvos vaizdų ir kažką tokio, kad mes turėtume tokio lietuviško, kad galėtume per visą pasaulį, kaip sakant, parodyti ar kažką tokio. Tai norėčiau sužinoti jūsų nuomonę apie tai, ar būtų kam įdomu, ar norėtumėte kartu pradėti visą tą tokį darbelį, kaip ir bendrą darbelį, projektą. Ten dėl parodų aš dar net, jau net nekalbu dabar, nes aš pati taigi ne Lietuvoje gyvenu, tai tai va, bet sakau, nors kažką tokio taip parodytumėtės visos mes ir kas daugiau, man atrodo, būtų viskas. Tai dabar bandau taip pat įrašinėti per kitą visai kamerą, noriu pažiūrėti, koks vaizdo bus padėtis ir kaip jis įrašys ir kokybė ir taip toliau. Ir pažiūrėsim, kaip viskas veiksis. Taip, tai labai lauksiu jūsų greitų, tikiuosi, komentarų, atsakymų, pasiūlymų. Ir čia, ir taip pat per Facebook'o turiu kiek ten tos lietuviškos trys netgi yra grupės. Ir galite pasiklausyti kitų nesiuvinėtojų, o šiaip kokių rankdarbių mylėtojų. Aš žinau, kad aš, pavyzdžiui, ne tik siuvinėjimų užsiemu, aš labai daug įvairių kitų hobi turiu, tai čia va, pagrindė tai čia siuvinėjimai viskas yra, bet ir mezgimai, ir nerimai, ir popierių pjaustimai, ir visokie tokie dalykai, ir šiaudelių ten tų sodybų darimai, man viskas labai įdomu yra, tai nežinau, ar kam nors kitam dar irgi tai yra įdomu, ir galėtų gal netgi kas nors ir pasidalinti savo patirtimi ir taip toliau ten. Visada būtų malonu kažką grinai lietuviško pasidalinti pačios bent jau tarp viena su kita tarp savųjų, ar ne? Tai va tiek, man atrodo, tai, tai lauksiu ir tada gal neužilgo tada pranešiu, ar tai čia kaip komentare, arba Facebook'o grupėse. Ir pažiūrėsim, kaip tada eisis toliau. O jeigu niekas taip nebus įdomu, tada mano kitas video turbūt bus grinai apie kovo mėnesio siuvinėjimų mano žingsnelius, kaip sakant, ką aš nuveikiau. Tai tiek. Čia buvo vėl Jurgita ir iki kito. Ate.